Man mušė kumščiu per veidą, spardė mane, spjaudė mane į veidą daug kartų. Aš pušiausiai, vaikas lūknė mušė. Klausyk, jis negali vertis kaip socialų, kaip tu nori. Tu asocialiai elgiesi. Aš turiu įrašus, tu per du metus gerai, vaikus padarysi socialus. Vaikus nu tai aš turiu įrašus, kreipkis. Vaikų teisės tegul iš posėdžio, aš pateiksiu įrašus.